Gerą vakarą, bet safe. Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, atkrintamosios kovos tęsiasi ir galbūt šiandieną sužinosime pirmasis dvi ketvirtfinalio nugalėtojos komandos. Kolukienas, pasivei, išėjęs aukštai. O Laurynas Birutis ir nesuspėjo Žalgirio centras sugrįžti po krepšių, kur Brady Menekas. Ir puikus Brady Meneko ir Lauryno Birutis pasirodys aikštėje. Greičiausiai būtent Evansą ir pakeis Žalgirio gynėjas, o čia Martynas Gecevičius. Klubo žaidėjai, ypatingai veteranai, kad na taupyti šiandien nėra kam. Ojojoj, Laurynas Birutis, tačiau pastarajam nepavyksta užsibaigti atakos. Na, o čia jau erdvės ir tas erdvės išnaudoja Edmundas Samneris. Gecevičius į kairę. Ten leido jam atlikti tokį metimą į narastų tikslumą šį sezoną. Ir Laurynas Birutis tiesiog drebina dar kartą prie Kamaus Taukso. Ir čia yra be abejo garsioji Dovido Giedraičio gynybo, Edgaras Ulanovas puolime. Bet turbūt ir vienas prieš vieną sužaisti Meniok Paliukėnui, tačiau Menekas gerai protingai traukiasi nuo varžovo, o Einaras Tubutis parodo. Kaip ir praėjusiais metais LKL ketvirtfinalį iki dviejų pergalių, čia žalgiriečių klaida, Einaras Tubutis greitas išpuolis ir na, įdomi ta Andrėja Trinkieri situacijos, įdomus situacijos modeliavimas su Ulanovu ketvirtoje pozicijoje, čia tai glusto ir toliau. Kauniečiams stinga geresnio pataikymo iš toli. Gecevičius, jam geresnio pataikymo niekuomet nestigo. Žaliai baltų kėlinio pradžia, Paliukėnas. Ir dar viena basket klaida, tai apie ką kalbėjau, už tokias klaidas Žalgiris baus. Ir dabar jau per trukėlės prašo. O čia ir pirmieji basketė lamau taškai po pertraukos kas. 12-0. Na, buvo žalgiriečių spurtas. Trečio kėlinio pradžioje čia. Ojojojojoj, Laurynas Birutis. Na, šiek tiek poliusio minučių dabar mažai iki ekipoje. Menekas. Pakuoja glauzauti. Sėkmingai eina ratu būti ir žalgiriečiai viską keičiasi gynyboje dabar, kadangi yra ištiekė Variusas Geisas ir Dovydas Giedraitis šiandien. Dar vienas polime nusimtas kamuolys. Ir galiausiai trečiuoju mėginimu šios atakos pirkiniui. Visai spėjus, ant tikrai apšilti kojas Kaune. Ir Kevariusas Geisas. Baigė šią ataką taškais. Mažai ekipos sprendimas buvo pasikviesti Aleksą Antetokounmpo. Žaidėjas dega. Nor ir na. Įeina dabar į aikštę. Juventus ir Lietkabelio šiuo metu vyksta. Daug labiau intriguojanti kova rezultato prasme Antetokounmpo. Antras jo tritaškis. Likusius klausimus po dviejų kėlinių. Žalgiriečių pranašumas siekia viso labo 4 taškelius. O čia Danielius Lavrinovičius. O po taiko. Ir panašu, kad viskas. Šiose rungtynėse jau baigta. Mažeikių komanda nesigina. Tomas Dimšas spaudžia ranką su oponentai 76-58 čia ir strategai.